Labas draugai, su jumis Evgenijus. Greitai, greitai nauji metai ir tikriausia daug kas iš jūsų ne kartą savo žadėjo, kaip ir aš, kad nuo naujų metų aš pradėsiu mesti svorį, priaugti svorį, sportuoti, dirbti, skaityti, mesti rūkyti. Ir kaip sako, yra toksai anekdotas, kai sako, 17 metais aš padarysiu tai, ką turėjau padaryti 16. Ką žadėjau savo padaryti 15? Užsirašiau 14, o svajojau 13. Gerai, tai yra juokeliai, bet aš šiandien kalbėsiu apie rimtą dalyką. Šiandien, kad tik turėjau konsultaciją su jauna moterim, kuri per valandą kažkur sugebėjo ją paaiškinti, pasakyti, kad jinai suvoktų, kasgi, ką jinai turi padaryti, kad perėti į tą kitą lygį, tai yra gyvenimo lygį. Nu, tai yra kur geresnė sveikata, daugiau meilės, gerovės, finansinė padėtis geresnė, įdomus darbas, įdomus žmonės. Gražesnė aplinka. Tai yra, mes visi norime tai perėti. Taip pat ir jūs norit gražesnio būto, geresnės sveikatos, daugiau geresnės santykių gerovės, laimingesnių vaikų, žmonos, vyro. Tikiu, kad tikrai jūs visi to norit. Kas mane žiūrit, jūs tikrai užsiimat savigdą, tikrai jūs norite tą pasiekti. Dabar klausimas. O kaip tai padaryti? Ir mes pradedam daryti tokią labai svarbę, galbūt svarbę tame, kad ant kiek jinai kenksminga. Problema veiksmus. Žiūrėkite, jūs gyvenat tam tikroje plotmėje. Toje plotmėje esat jūs. Tai yra tam tikras, pavyzdžiui, uždarbis. Pavyzdžiui, 500 eurų. Tai yra plotmė, kurioje jūs tiek uždirbat. Tai yra kažkokis tai automobilis, galbūt surudys nevažiuojantis, galbūt dar kažkoks. Tai kažkoks automobilis. Aš matuoju paprastais dalykais vėlgi, nes pamatot sunku, kad jūs esat tokiam lygyje meilės. Sudėtinga. Ir tarkim, jūs gyvenat kažkur tai, galbūt bute, galbūt name, kur su kažkom galbūt dalinatės tą būtą, galbūt ne su kokiais kambariokais arba studentais ir taip toliau. Tai yra tam tikra plotmė. Yra plotmė, kurioje galbūt jūs norite būti. Tai yra 5000 eurų uždarbis, tai yra ne vienas automobilis, gal koks sportinis, su spoileriu nupiešim koks nors. Tai yra sportinis automobilis, kažkas brangus, geras, kur jūs patinka, svajoja. Tarkim, geresnė, aišku, santykiai, įdomesni žmonės, aplinka, veikla, kūrybiškumas, daug dalykų. Ir gyvenot jau galbūt kokiose rūmose, trijų aukštų rūmose, kur viskas gražu ir fainai. Jo, čia vangai taip tarau. Tai yra kažkokia tai kitokia plotmė. Ir jūs norite nueiti. Ką darom mes? Mes darom pagrindinę klaidą. Mes sakom, kad būdami čia, mes norime gauti 5000 tą automobilį kažkokiu būdu pritraukti, nu ir gyventi tose rūmose. Kokiu būdu? Kaip galima tai padaryti? Duodu pavyzdį. Tarkim, jūs dirbat maksimui kasininkė. Arba kasininku. Uždirbat ten, pavyzdžiui, 400 eurų. Ir ką daro žmonės? Jie kaltina visus. Jis sako, valdžia niekšai. Uždirba milijonus, aš žinau, kad uždirba ten maksimakas, VP marketas. Uždirba milijardus. O man gaili mokėti, svoločiai, reikia įti darbo sąjungą, reikia kelti klausimą, kaip gerai, kad pakeltų minimalų atlyginimą. Tai yra, jūs einat aplamai prieš visą dėsningumą, prieš sistemą. Ir sistema nebūtinai žmonių sukurta, bloga jums. Tiesiog toj plotmėj, kuris dirbat kasininku, nebūtinai maksimas, kasininku, jūs negalite uždirbti 5000. Tiesiog tai neįmanoma. Niekur pasaulyje kasininkas neuždirba 5000. Tokia ta yra plotmė. Yra plotmė, kur jūs tarkim Maximus vadovas, iki Norfos, ko tik norite. Vadovas, atsakingas galbūt už plėtrą, komercinis, personalo. Ir jūs uždirbat 5000. Tai yra, jūs gyvenat kitoje plotmėje. Bet plotmė ne tik tai pinigai. Tai yra jūsų mąstymas, jūsų išvaizda, jūsų iškalba, jūsų energetika, jūsų išmintys, jūsų įgūdžiai, jūsų požiūris, jūsų reakcija į visus įvykius, kurie vyksta aplink jūs. Nes gi ne kūnas skiriasi tik tai, kad jeigu jūs esat, nu, manau, kad kasininkų yra gražesnių negu vadovų, kūniškai, bet energetiškai, žinių kiekių, įgūdžių savybėm, tikrai didžiulis bus skirtumas. Taigi, darom tą klaidą, kuri neįmanoma, tai yra neįmanoma gauti. Kodėl norisi žmogų, kuris dirba kasininkų ir jis kodėl tiki tokiam, kad jam pasiseks, laimės milijoną? Nu, mūsų maitino pasakom vaikystėj. Pelenė, batelį pametė, sutiksit princą, išauks strėlę ir surasi karalienę. To nėra gyvenime. Niekada nepasiseks, neįmanoma.
Taigi, ką jūs turite daryti? Jūs turite kilti į tą lygį, į tą plotmę, kur yra šitie visi dalykai. Tai yra išeiti iš darbo už 500 ir keliauti. Be abejo, bus daug visokių laiptukų, bet čia aš kalbu, kad būtų aiškus skirtumas. Taip, tarakonai galvoja, sakys jums, oi, tai neįmanoma, tu žinai, kaip su tas sunku darba, bla, bla, bla. Aš buvau ten, aš turėjau ir minuso, ir skolų, ir ko tik norite. Aš žinau, kas tai yra. Ir aš žinau, kokie tarakonai šneka. Kas dar linksmiau? Kiekvienam lygiai savi tarakonai. Taip, čia yra vienokie, ten yra kitokie. Tiesiog šitie tarakonai galingesni su šitus, aš visai jokauju. Jie juos įveiks. Ir toliau turiu suvokti dar svarbų dalyką, labai svarbų dalyką. Problemos, kurios yra platmiai šiam lygiai, jūs negalite spręsti būdami čia. Jūs galite spręsti jas tik tai va čia. Čia šitų problemų nėra, jūs suprantate. Pavyzdžiui, čia galbūt šitam lygiai yra problema sumokėti už būtą, būstą, šildymą, brangų, taupot. Šitam lygiai to nėra. Yra kitokios situacijos problemas, bet šitų problemų nėra. Reiškia, jūs galite spręsti šitas savo visas problemas, tik tai būdami ir eidami į tą aukštesnį lygį. Tai labai svarbu suvokti. Mes tai sunkiai suprantam. Nes, niekasgi to nemokina. Visi sako, pasiseks, taip toliau. O kažkas, kas turi tos energijos vidinės, turi tos pozityvios geros karmos, jisai kažkodėl tai daro ir jam sekasi. Ir mes sakom, va, pasisekė. Iš tikrųjų taip, bet jūs galite tai valdyti. Jeigu jūs nuolatos mokinsitės, lavinsitės, gausite teisingas žinias, gausite žinias tas, kurios jūs motyvuoja, duoda jums instrumentus, metodologiją, technikas. Jūs pastebėt, jeigu jūs pažiūrėkit mano visą YouTube, pažiūrėkit mano visus įrašus, aš niekada nekalbu apie statistiką, kad jums pavyks. Aš turiu duoti instrumentus, kaip jums daryti, kaip jums elgtis. Todėl, kad čia iš principo nėra to, ko norit jūs tenai. Nėra, niekada nebuvo ir nebus. Turiu nesvajokite, netikėkite, to nebus, bet tai yra kažkur tai kitur. Galim pasakyti, kitam darbe, kitam name, su kitu žmogumui, taip. Norėdamas artėjančiam šventėm jūs nudžiuginti, noriu jums padovanoti labai didelę nuolaidą, labai svarbiems iš tikrųjų kursams. Aš jau sukūriau pakankamai senai. Tai yra 4 dalys, tai yra 8 valandos. Jis pats populiariausias, tai yra žvilgsnis į save. Aš kalbu tenai apie kliūtis ir trukdžius, kurie mums trukdo pasiekti tikslų. Apie tikslus, kaip su jais dirbti teisingai. Santykius, materialumą, pinigus. Bazinis, tos galima sakyti, net iš mokyklos kursas. Ir aš jums padarysiu pusę kainos. Tai yra 79 eurai. Apačių nuorodą spauskite, įsigykit. Padarykit savo šventę. Padarykit šventę savo artimiems. Jeigu jūs manote, kad ta dovana vertinga, jinai atneš naudos, padovanokite savo artimiems. Pasidalinkit šitą informaciją, šito video, šito pasiūlymų su tais, kam galvojate, gali tai praversti. Nes mes iš tikrųjų mylime žmonės, mes norime padėti kitiems, mes dėl to čia ir atėjome ir aš tikiu, kad jūs irgi tokie patys. Pasidalinkit Facebook'e, per paštą nusiųskite, pasidalinkite nuorodą YouTube'o, tiesiog padarykite kažką dėl kitų žmonių. Patikėkite, visada jums grįš daug daugiau. Taigi, draugai, naudokitės. Nu ką, tikiuosi, kiti metai ateinantis bus galingi. Aš žinau, kad pas mane tikrai bus galingi ir apie tai jums irgi papasakosiu, bet ne šiandien. Taigi, ačiū ir iki.